Labas vakaras, antrą kartą šią savaitę sveikiname su jumis iš Klaipėdos Švyturio arenos, bet taip, Lietuvos krepšinio lyga tęsiasi reguliarusis sezonas, artėja į pabaigą, tai nemažai rungtynių, kai nes pirmosius kėlinius labai silpnai atrodo, bet na, šią savaitę buvo kitoks Neptūnas, o čia Paulius Dambrauskas, tai mums tolis netiksliai, Neptūnas ir toliau, nemažina psichų, Laimonas Kisielius, du taškai su pražanga. Arčiau krepšio, Laimonas Kisielius šiandieną tiesiog šėlso, Gytis Masiulis taiso. Na, pirmasis minutės buvo labai sunkas Nevėžiui, čia iš toli Balašovas, antrą tritaškį Kvailių įmeta Nevėžis. Vartų kamuolio priimti nepavyko, čia puikiai. 46% pataikymo. Parkeris, vieną sekundę, sunkus metimas ir pataiko susirena Dante Parkeris. Tai baigėsi pirmasis kėlinys. O vietos, Dambrauskas. Sudėtingas metimas pats, pataiso padėti Paulius Dambrauskas. Na, kovotojo charakterio iš jo tikrai nedirbsi. Dabar tenka gintis, o Dante Parkeris du taškai susimo Galdiko pražanga. Į šešis taškus per rungtynes. Alisevičius perdavimas Grantui po krepšiu, prie jo du varžovai, Grantas atakuoja pats. Ir dalykai dvigubinti Gerai Grantą. Gintis Masiulis išlieka ore ir du taškai su pražanga. Perimtas kamuolys, Kisielius labai aktyvaizdžiai atliko perdavimą. O čia iš viršo Martynas Varnas. Kainis. Šiandieną progų metimams praktiškai nėra, o tad Laimonas Kisielius į Klaipėdos Neptūnui 41-36. Tokie skaičiai išviesantėje pasibaigus antrajam rungtynių kėliniui. Kelinių kainis, tik taškai iš Neptūnų nepavyksta gražus granto perdavimas Gyčiui Masiuliui. Kelinių kainis. Grantas iš viršaus. Na, yra gražus. Dabrauskas. Perdavimas tiesiai rankas Varnui. Dovanėlė Balašovas, oi, na, čia tikras modelis, ko plaimė prieš šiūvę. Perimtas kamuolys, Tomas Delininkaitis, gudrai sužaidė jis, du taškai. O, Gerais Grantas, Varnas norėtų taškų, nieko panašaus, reikia tęsti žaidimą, bet čia gal net ir geriau. Valdas Vasilius, nes praeisime turė jiems sugalėjo Šiaulių krepšininkus, perimtas kamuolys aikštės viduryje iš viršaus, o, Osvaldas Valisevičius. Nelabai turi. Ir taško, Gerais Granto blokas, kamuolys lieka žaidime. O čia perimtas kamuolys, Gytis Masiulis. Tiesiog nuostabu, kokia atmosfera klaipė. Ir tas 2 sekundės, kokį sudėtingą metimą atlieka jis ir pataiko, žaidas ir tas. Kėlinio pabaigos, Nevėžis metė dvigubai daugiau tritaškių. Tomas Delininkaitis, 3 taškai su pražanga. Dambrauskas. Tomas Valisevičius iš toli, dar vienas tritaškis. Serija, o Gytis Masiulis sužaidė. Tiesiog fantastiškas rungtynės, dvigubas dublis, 36 naudingumo balai. Tai yra naujas karjeros rekordas jam Lietuvos krepšinio lygoje. 86, 76. Klaipėdos krepšininkai triumfuoja, čia ir rezultatyviausi rungtynių žaidėjai. Jūsų ekranuose mūsų transliacija iš pajūrio pamažu jau baigėsi. Šias rungtynes jums padėjau stebėti aš, komentatorius Vilhelmas Vladyka. Atsisveikinu su jumis, linkiu gero likusio savaitgalio.